Leiskite pakelti tostą už ąžuolą, kuris Šilalėje užaugo, už eglę, tartum rūtą, tylę, žalę, įleidusią šaknis pajūrio žemėn. Leiskite pakelti taurę žalio vyno už ąžuolą, kuris tą eglę apkabino, kad vėtroje ir audroje nelūžtų juodu, kad žiemą vasarą drauge žaliuotų. Leiskite pakelti piršlio tostą už margą raštą, ilgą kraičio juostą, tegul jinai lelijom tulpėm išrašyta, kai saulės takas veda jūs į laimės rytą. Už jūs, Birute Kęstai, kad laimė gėlėmi žydėtų, po Nemuno dangum žvaigždėtų. Už šviesų kelią, platų mostą, jaunieji, leiskite pakelti meilės tostą. Lygiai prieš 9132 dienas arba prieš 25 metus aš skaičiau šitą eilėraštuką kartu su savo piršliu Sigitu. Ta dieną Birutė Drukteinytė ir Kęstas Trapas sujungė savo du mažus žemaitiškus keliukus į vieną didelę autostradą. Labai gerai prisimenu tas dienas, nes reikėjo sunkiai dirbti, piršliauti, gerti nebuvo galima. Labai gaila, kad nėra su mumis tikrojo piršlio šiuo metu, bet labai gerai žinau, kad širdyje jis yra su mumis ir labai džiaugtųsi pamatęs, kokį gražų darbą mes atlikome ir kaip gražiai gyvena mūsų supiršta pora. Vaikų pilna troba, dabar vaikai jau išskrido, tuoj pradės anūkai skristi į namus. Taigi, Birute ir Kęstai, aš ir Džimas linkim jums kuo geriausios kloties, kantrybės, gyvenant vienas su kitu, meilės ir džiaugsmo. Mylim jūs, už jūs, į sveikatą, Džimai, į sveikatą.